Sveiki, draugai, žodžiu. Dabar yra 3:00 nakties. Po 3:17 ir mes su mama važiuojam į Vilnių oro uostą ir skrisim į Egiptą. Nekalbu garsiai, nes kiti miega. Dėl, let's go. Ką biškį su mama vėluojam? Liko pusvalandis iki vartų uždarimo. Ir 9 aukštą tik tai radau mašiną, kur pastatyt. Kur čia eit, Jėzus Marija? Draugai, spėjom. 20 minučių iki skrydžio, nes ne iki skrydžio, iki uždarimo visų tų dalykų, bet spėjom su mamuku. Šiaip žiauriai daug žmonių, nors ir nakis dar labai daug žmonių. She could probably cast whoever, but give me the lead and we'll last together. I could play the role, oh, oh, cinematic. Ajo, draugai, šį kartą pasiėmė veiklos, kol skrisim ir kol lauksim lėktuvo. Svečias. Man iš tikrųjų žiauri keista, nes belė, kiek daug žmonių. Nepratus matyti Vilniui, kiek daug. Dabar laukiu mamos su maistu. Apie žiūrėtų į kietą. Ką tik atvarėm į Egiptą, šiaip kelionė truko kiek? 4 valandas truko. Bet žiauriai pavargau, iš tikrųjų, net nebuvo atsistojus ir žiauriai lievos sėdynės ir toliau skridom su Small Planet. Jo, net ta prasme net sėdynės neatsilengė, tai žodžiu, oras dabar žiauriai gerašė, 26 laipsniai šilumos, čia kaip ir vasara Lietuvoj, tai viskas tvarkoj. O, mano pagaminas, okei. Я не калбанич. Ну, русский говорящий, всем здравствуйте. Hello. Hello, hello. Здравствуйте. Меня зовут Мухаммед, представитель компании «Атинстон». И ваша... Ну, вы карш, тогда, ты где посвятил, у нас в Кельне. Жоджу, как так исчекинином, и хотели, так сказать, не исчекинином, но бенте у вас тут документы сутарким, когда они 12-та чекинас, а дабар ира... Дабар ты... Я дабар 11, ты валанда турим. Man parėjau dabar į kambarį ir kol kas čia yra tik tais pirma diena, tačiau man jau šiek tiek nepatinka vietiniai žmonės, galima taip sakyti. Nežinau, toksai labai kabinėjimasis kažkoks jaučias. Eina, kalbina, siūlo, kiša, pasakai, kad nenoriu kažko vis tiek, dar ten 10 minučių kalba ir panašiai, tai žiauri, man tas nepatiko. O šiaip, tai jeigu mes su mano visą šią savaitę nieko neveiksim, kalbant apie aktyvų kažkokį laisvalaikį, o tik tais gulėsim paplūdimį ir deginsimės, tai bus žiauri lievo galiuok. Ką dabar darysim, žodžiu, su mama, einam iki bariukų. Biškį žinot, įkalt šnapselio. Mama įkalt, aš ne. Ką jūs? Gerai, einam. Esi galna. Nealkoholinis. Nu. Keliaujam, vaikai.
Latvija žedrius. Buvo Lituenija. Mūsų atvarėm su mamuku pažiūrėti. Kažkas šventė. Nu, dabar ką, bet tavo, Biškai, ką tik rūgų atidavėm. Parašūt. Čia, da?